Valdas Rakutis šiandien vėl svečiuose, sveikas. Sveikas gyvas. Ir šiandieną mes kalbėsim apie ką? Ogi apie 18 amžių. Apie taip mažai žinoma. Nu, pasirodo, žmonės nežino. Amžius, aš irgi mažai žinau, žinai, gėda prisipažinti, bet tai ko gero mažiausiai mano žinomas amžius iš LDK, išskyrus tai, kad padalyjimai ir konstitucija ir krachas. Ir svarbiausia, kad visi tie garsiausi įvykiai, jie ten vyko, galima sakyti, 14 metų intervalę, o visas kitas, tai, tas amžius, tai skęsta kažkokiuose tamsybėse. Ja. Iš vis ten neaišku, kas buvo. Iš tikrųjų, mane paskatino šitą temą stumti tokie keli pasakymai. Gedrius Drukteinis čia pasakė, kad tam amžiui nieko gero nebuvo, ypatingai pačiam gale visai nieko ten nebuvo. Ir čia man teko dar su tokiais filmuotais kalbėti, tai jie taip už karto tokius neigiamus dalykus, kad ten žmonės patys pasidavė, ten kažkaip nieko ten tokio nebuvo. Tai kas visiškai netitinka teisybės, tai aš manau, kad reikia... Su kam pasidavė? Trečiam padalyjimui? Nu, kad rusam ten, reiškia, politinis elitas, reiškia, jisai pasidavė kažkokiu tai būdu. Tai aišku, ten galima kažkur ten atskirų žmonių veiksmuose tokius dalykus išvelgti, bet tai jokių būdų nesako apie visą visuomenę, ten buvo visiškai priešingai. Čia galima paminėti tokį faktą, kuris, nu, yra, kaip sakant, faktas. Varšuvos miesto gynyboje 1794 metais žuvo 8000 lietuvių. 8 tūkstančiai tai yra 4 kartus daugiau negu Lietuvos nepriklausomybės kovose. Tai reiškia, tai yra faktas, tai vien tik tai tą dieną tiek žuvo, reiškia. Aš bijau suklysti, ar čia ne tie laikai, kai vyko skardinės Pragoje? Jo, tai čia tas pats. Su Orovo įsakymu. Tik tai visi kažkaip užmiršta, kad ten lietuvių divizija atsidūrė. Ir būtent toj vietoj, kur puolė su Orovo vyru, štai jie visi ir žuvo. Tai čia yra apie pabaigą. Bet mano supratimu, žmonės dažnai nesupranta tokių priežastinių pasiekminių ryšių. Kaipgi ten atsidūrėme mes toj liūdnoj tokioj situacijai. Ir čia labai tarp kitko lietuviškai yra, kad jeigu žmogus nieko nedarė, tai gal visai nieko žmogus. Tiesiog nieko nedarė. O jeigu bandė kažką daryti ir jam nepasisekė, tai loseris. Vat šitas dalykas mane labiausiai ir nervuoja. Iš tikrųjų, 18... Čia ne tik yra lietuviška, čia bendražmogiška. Gali būti. Gali būti. Tai va, tai 18 amžius jisai yra toks sunkus amžius iš tikrųjų. Bet jame yra kelios tokios sudėtinės dalis, kurios yra visiškai autonomiškos, jeigu taip galima pasakyti. Ir mes apie jas labai mažai žinom. Nu, pavyzdžiui, ką mes žinom iš 18 amžiaus pradžios? Nu, tai dabar yra... Maras. Naujos knygos, reiškia. Maras buvo... Jo. Mm. Maras buvo, tai va, tarybinis filmas Marius, pagal šiandien apjūtę pastatytas, jo. Dar ten keletas jo, tokių... Jau, Simonaityte irgi tau, aukštųjų žmonių. Jo, ten toks liūdesys, reiškia. Paskui apie 18 amžiaus vidurių, tai kas tik tai Silva Rerum kažkiek apie tai rašo, bet ir tai labai mažai, reiškia, toks nežinomas visai amžius. O vis tik tai tam 18 amžiui daugelis dalykų užaugo ir, sakyčiau, netgi tapo klasikinėmis tokio lietuvių ir lenkų tautos tokios savybės išsivystė to laikotarpiu. Ir, baroko amžius. Iškia, tai papročiai visokie ir ceremonijos ir dar visokiausi dalykai, čia gimė tam 18 amžiui. Tai va, taip norėtųsi apie tą amžių truputėlį pašnekėti ir pasiginčyti gal kai kuriais klausimais. Man atrodo, kad tai būtų visai smagu. Gerai. Tai va, tai, žinot, istorikai, manau, ne visada sako, kad 18 amžius prasidėjo 1700 metais. Dažniausiai taip nebūna, kad jau tiksliai tais metais prasidėjo truputėlį kažkur anksčiau. Tai ir čia tas 18 amžius, jo pradžia paprastai yra siejama su išrinkimu naujo valdovo, Augusto Stipriojo, taip, toks įdomus dalykas, tas pas valdovas turi kelis vardus. Lietuviškai jis žinomas kaip Augustas II, o štai, pavyzdžiui, Saksonijoje jis yra žinomas kaip Frydrichas Augustas I, reiškia, iš Vietinų dinastijos. Mhm. Tai čia tas pats žmogus. Tai šiaip Lenkijoje yra žinoma kaip Saksų laikų pradžia, Saksų laikai, reiškia. Tai kas tie Saksai? Aš nežinau, kiek čia lietuvių daug žino apie to Saksų dinastiją Lietuvoje, jeigu ją taip galima pavadinti. Bet šiaip Saksonija yra tokia Vokietijos žemė, kur yra arčiausiai mūsų. O taip, jeigu važiuoti į Lenkiją, tai Drezdenas, va čia jau yra Saksonija. Tuo Saksonijos realiai ten buvo kelias. Prūsija tada labiau prie Baltijos jūros, ne? Jo, Prūsija jau yra šiaurė, tai Prūsija yra, sakykime, toks sostinė Berlynas, tai Brandenburgas arba Kionigsbergas, reiškia, tai čia jau Prūsijos ta dalis. Jo, o reiškia, o čia yra Saksonija.
Na ir ta Saksonija, jinai buvo tokiam ganėtinai pakilime, sakyčiau, valstybėje, lipantį viršų. Dominavo katalikybė tam, turbūt? Ne, čia protestantai. Protestantiškas kraštas, jo, jie protestantai. Bet, reiškia, jie buvo pakankamai tokie aktyvus ir ypatingai va, tas Friedrichas Augustas, reiškia, tas jų elektorius. Tai elektorius yra tas vokiečių kunigaikštis, kuris renka imperatorių. Reiškia, to jie išsiskiria, turi aukštesnį statusą. Nes ten po Vesfalijos taikos, reiškia, juos ten padalino daug mažų gabaliukų tą visą Vokietiją, bet buvo kelios stambesnės. Tai Saksonija ir buvo viena iš tokių stambesnių. Tai galima sakyti, Saksonija ir Prūsija principė panašiam lygmenį buvo. Na va, ir ten ta žmogus pasižymėjo nepaprastą energiją, fizinę jėgą, grožių vyriškų, 2 metrai aukščio, reiškia, ypatingai patiko silpnai lyčiai, ir, reiškia, ar gražiai lyčiai, kaip čia gražiau būtų pasakyti. Geriau sakyti gražiai. Gražiai, taip. Na ir reikia pasakyti, kad jisai vadovavo visų vokiečių tokiam žygiui prieš turkus, ganėtinai sėkmingai ten pasirodė, ir iš principo šiek tiek pretendavo imperatoriaus kėdę. Mhm. Nu, vienas iš tokių rimtesnių kandidatų. Na, o tiems, reiškia, tiem kunigaikščiam, ko labai reikėjo statuso. Jam labai rūpėjo statusas. Na ir aišku, tapti karalium vokiškąją prasme, tai yra didžiulis avansas, tai yra jau pakilimas į viršų. Na ir kada čia pas mus Lietuvos Lenkijos valstybei na, buvo renkamas naujas valdovas, jisai sugebėjo ten neblogai pasirodyti, aplenkti tam tikrais būdais savo konkurentus, tame tarpe prancūzų keletą tų kandidatą. Ir tokiu būdu jį išrenka, reiškia, Lietuvos Lenkijos valdovą.